jautis nusprendė žiemai trobelę pasistatyti. Ir nuėjęs pas aviną sako: avine, statom trobelę kartu. Bet avinas sako: nesušalsiu, mano vilna šilta. Tai jautis nuėjo pas kiaulę ir sako: kiaulė, statom trobelę kartu. Bet kiaulė sako: nesušalsiu per žiemą, įsiknysiu žemę ir peržiemosiu. Tada jautis nuėjo pas žąsiną ir jam taip pat siūlo trobelę kartu žiemai statyti. Bet žąsinas sako: mano plunksnos šiltos, nesušalsiu. Taigi, ką darysi? Jautis eina pas gaidį ir sako: gaidy, statom trobelę kartu žiemai. Bet ir gaidys nenori dirbti. Mato jautis, kad teks jam trobelę vienam statytis. Ir štai miško tankmėje išdygo štai tokia trobelė. Gyveno jautis savo žiemą, bet papūtė ir šiaurys, ir kur buvęs, kur nebuvęs, į vieną rytą į duris pabeldė gaidys. Ir sako: jautis, leisk mane, šalta. Pagailo jam draugą ir įsileido. Kitą kartą atsibeldė žąsinas ir sako: šalta labai, jautis, leisk kartu gyventi. Ir jam jo pagailo ir jis leido gyventi kartu. Tada atėjo sužvarbusi kiaulė ir sako: įsileisk mane kartu gyventi ir man šalta. Na ką darysi, įsileido ir ją. Tada kitą dieną atėjo avinas ir sako: ir man šalta, įsileisk mane. Na ką darysi, įsileido ir jį. Taip gyvena draugai visi ir džiaugiasi ir vargo nemato. Bet apie trobelę sužinojo miško žvėrys, vilkas, lapė ir meška. Ir jie nusprendė, kad galėtų tą trobelę užpulti. Taigi jie nusprendė prisėlinti prie trobelės, kai gyvūnai miegos, ir juos užpulti. Tačiau jie nesitikėjo, kad žvėris apie jų kėslus bus numanę. Ir užpuolė žvėris užpuolikus. Pradėjo gintis, draskytis, badytis ir vilkui, lapiai ir meškai neliko nieko kito, kaip tik tais sprukti atgal gilin į mišką. Taip draugai gyvena trobelėje iki šiol ir vargo nemato.